Profesionalumą, tai tikrai taip. Martynai, tu tikrai geras akordeonistas. Ar tu gali pagroti dar ką nors? Be abejo. Kokį nors kitą stilių galbūt. Taip. Tango. Va, ko reikia. Apšvieskimus kelius, padėk išmintimi, o nežinia užklaus, lai tai bus malda. Veski mus tenai, planinė širdį, kur tikėsime viltį. Lėlų čekėtų tenai palydėk širdį, kur tikėsime vytį.
I'm not going to be able to do that.